Dabar žiūrėkite, kitas yra klausimas. Nu, man jį dažnai užduoda, aišku, aiškas, kaip mokinti vaikus, ko mokinti vaikus. Nu, čia iš karto, aišku, kas turi vaikus, paliksės galvą, taip, taip, Evgenijau, atsakyk, kaip, ne? Ir aišku, čia vėl žiūrėkit, kaip ką mes darome. Jeigu pažiūrėtum pirmą tą temą, kurią aš kalbėjau, visi nori taip. Ką reiškia, kaip mokinti vaikus arba kur mokinti? Jiem atrodo, kad sprendimas yra darželis, kažkoks tai. Arba mokykla, arba universitetas. Bet iš tikrųjų vėl sprendimas ne tenai, nes čia vėl, ne? Įkišti jį, atiduoti ir iš tikrųjų galbūt ir atiduoti ir įkišti galbūt, bet jūs turite suvokti labai svarbų dalyką, ką jūs turite mokinti vaikus. Iš esmės, jiem reikia tvirto pamato, ne tų kažkokių tai žinių, kažkokių tai, o reikia pamato. Iš ko susidaro pamatas? Pamatas sugebėti gyventi čia žemėje, jo, mūsų. Ja? Kas tai eina? Kad jie turėtų ambicijų, kad jie turėtų pasitikėjimo savimi. Pasitikėjimo savimi iki tokio lygio, kad jis sakytų, aš noriu pakeisti pasaulį, aš noriu padaryti kažką galingo, man nėra ribų. Kad tai būtų tokia ugdymo sistema, kuri nebūtų kaip pas mus, kur mums visada sakė, kad mes blogi, ne tą darom. Man prognozuodavo be abejo, suprantat, ja, ne šviesią ateitį man, sakė, nu tu černaišai, tai toli neįsi. Man sakė, nu šitas tai tikrai, arba kalėjimas, arba ten nežinau, dar kažką, ne, bet tikrai nieko gero nebus, arba kur nors ten avarija kokia, ar, nu, šitas tai tikrai. Ir visą laiką blogai darai viską, ir visą laiką nori visi nubausti, ir pasidaryti į kampą, ne, ir taip toliau. O į tokias įstaigas neatiduokit vaikų. Toliau, kad stiprintų charakterį, kad nebaustų už bandymus, kad negrasintų ir negazdintų tamsiai ateitimi, kad ten valyti gatvės ir taip toliau. Suprantat? Ir esminė žinutė, kurį turėtume danešti, bet pirmiausia savo. Jeigu jūs, aš analizuoju sėkmingus žmonės, nu daugiau negu nesėkmingus, nes nėra ką analizuoti, bet sėkmingi žmonės turi, naudoja, turiu minėti, kad apie 5% sisteminių kažkokių tai žinių. O viską kita, kas yra, kas, o tai, ką aš garsinu. Nu kas tas žinios, ką tu panaudosi? Ne, iš univero, mokyklos. 5%. O jeigu įsivaizduokite, žmogus tik ir turi tuos 5%. Ir daugiau nieko nesilavino ir nemokino. Ir dauguma žmonių taip ir turi, tik tuos 5%. O pasaulyje reikia 95 likusių. Ryžto, drąsos, pasitikėjimo, atkaklumo, mokėjimo komunikuoti, bendrauti, kur komandas, prisimti atsakomybę ir tas visas sąrašas, kurį nemokina to. O turi 5. A 25 neturi. Išeinam į gatvę, paklausim. Ir jūs pamatysite, kad tik 5 jos ir turi. Skaičiuot, matematika, geometrija kažkiek. A? Ten kažką, ką jam pasakė, kiek neįmanoma nieko pasiekti, kas kaltas jo problemose. O tai yra 5%, ten, kur reikia. A 25, kurio reikia pasaulyje. Nėra. Va štai ko reikia, aišku, pirmiausia ir mums. Bet vaikams mes galim jį, nu, padėti sutrumpinti kelią iki mūsų dabar. Nu, galima padėti sutrumpinti, kad nereikėtų eiti mūsų keliu, kad nereikėtų visų tų šiukšlynų valyti iš galvos.